As a psychologist, I can study those phenomena in another person. Why not study it myself? And part of what drugs did to me, and then meditation did to me, and all the spiritual things, is it helps me stand back and get outside of it, to see it for what it is, as just a phenomena. Gali įdėti svajonę į stiklainį, gali įdėti į dėžę, gali įdėti į spintelę, ant lentynos, ant palangės, į dėklą. Bet kodėl tik tai svajoji? Reikia imti ir veikti, imti ir surasti, aplankyti tą vietą savyje, kuri ir pagimdė tą svajonę. Tai kodėl tu tik tai svajoji? Eik ir ieškok, eik ir išgauk. Kuo dažniau lankysies toje vietoje, tuo didesni šansai tau jos nepamesti. Visokeriopos sėkmės. Šie žmonės svajojo, bet ne tik svajojo, o po to ir statė. Pats daryk savo svajonės. Paimk svajonę, va taip, hopt, ir ką tada? Ir tada daryk. Ugne, kokia tavo svajonė? Pasistatyti svajonę. Ir taip? Visai nebloga svajonė. Bet vaizdas tai griūna, tai kaip tu pasistatysi? Gal naują kažko? Hop, hop, pom, pom. Tai kodėl tu tik svajoji? Eik ir ieškok, eik ir sujung, eik ir padaryk. Paskambink draugui, pasėdėkit iki vėlumos, įrašykit tą gabalą, žaidimą, nutapykit paveikslą. Piramidės netikros, nes aš jas pastačiau. Ai, ir Rozvėlį nusileidau. Jeigu ką. Ar tu naudoji rampą iš išorės, ar... Jeigu ką. Ar pastatei medinius ten kokius laiptus? Aš 3D printinu. Ai, 3D printinu. Kodėl žmonės žaidžia žaidimus? Nežinai? Kai esi vienas tarp savo minčių, esi lyg juodoji skylė apsupta planetų, šviesulių ir visokiausių kitokių dangaus kūnų. Juos aprėkti be galo sunku. Dėl to darant kažką, bet ką, patariama prisižiūrėti savo apetitą. 3 FPS, 10. We have 200 milliseconds. Take a look at the physics. Why is it? To be honest, it doesn't look that bad. Maybe it's just the rendering though. The rendering needs some help. Idėjos skraido, o pirštai nepavyja. Tad visiems, kas imasi kažko, reikia savito ritmo. Akordeonas. Kiek esi laiko šitas video trunka? 5 minutės? Ne. Taip. Ne. Ir tu sutrumpinai jį 20 sekundžių. Ir sakau, ar pastebėjai? Bet žiūrėk, kiek kavos yra, Po 3 metų šito žaidimo kūrimo ir ilgų naktų, kavos podelių, išmoktų neįkainojimų pamokų, jis pagaliau išleistas. Litavimo gang, kas lituojat? Komentaruose, kas lituojat? Kodėl nėra jo Huawei App Store? Aš tą atsisiuntas.
O, ne, bičias. Na, kūryba, ji neatskrenda iš niekur. Mums, kaip ir juodai skyliai, reikia susirinkti mintis, idėjas ir prieskonių tam, kad galėtume pagaminti kosminį raviolį. Tik juodosios skylės visai kitoks raviolis negu šis mūsų žaidimas. Prisirenkame idėjų iš praeivių, iš rudenio spalvų, iš gražių žvilgsnių ir knygų viršelių lentynose. Taipogi prisirinkau krūvą idėjų iš vaikų piešinių, keliukai, ugnikalniai, rampos, mat vaikai kuria nebijodami, tad jų menas ir atspindi tą bebaimystę, tą žingeidumą. Paišyti pasaulį mane tikrai įkvepia. Galbūt jūs įkveps irgi. Kai puškuoji, padangą pripompuoji, nuvažiuoji kelionę ir tada gali pradėti daryti kelius savo žaidimo arenui. Geras jausmas. Geras. Iš tiesų, retrospektyviai žiūrint, norėčiau sumažinti apetitą kai kuriems aspektams. Na, bet kurdamas jaučiausi laimingas. Tai manau viskas įvyko taip, kaip turėjo. Bet tik tai sekundė į priekį ir viskas išeina. Žiūrėk, matai? Matai, čia versija senesnė. Jo. Čia ir čia kita. Čia Jo. kita versija. Taip. Ir čia kitoks dizainas. Taip. Čia meniu taip atrodė anksčiau. Taip. O, matai, čia kita. Dabar geriau. Čia geriau? Dabar geriau. Ai, dabar geriau, jo. O čia, matai? Čia kita. Čia irgi kita. Ir garažas praėjo pro daug versijų skirtingų. Pasibaigus pavasariui, ateina vasara. Po to ruduo, žiema ir vėl pavasaris. Mūsų pavasaris buvo naujas žaidimas. Kato. Please, I don't want to hear you say it. Cat. Perhaps to tell someone that they are like a cat. I have to. There's nothing else I can do. And I do feel as though there's something even more terrible nearby. Cat. Jeigu kurdami Bear Avalanche mokėmės daryti plovą ar troškinį, tai kato yra angliški pusryčiai. Paėmėm katę, ją pastatėm ant stogo ir sakom bėk. Jie iš esmės yra tokie maži liūtai, kurie gyvena su mumis ir nevalgo mūsų, nes mes esam dideli ir juos sumindytume. Mūsų katės yra slaptai apmokamos skraidyti. Nusprendėm aprengti savasias kates kepurėm, akinukais ir dar kuom. Net įdėjom funkciją nusidažyti savo dizainą. Jie draugiški meilus, nes, žinot, net ir žvėrim reikia meilės. Amerikoje ten kokį milijardą žvėrelių per metus nužudo visi katinai. Na, o jeigu tu esi kuriantis muziką, meną, 3D, 2D, modelius, aš tau turiu žinių. Susirinkus pakankamai norinčių, mes į kato žaidimą įdėsime Walkman arba kasečių grotuvo opciją, kur jūsų muzikai dainas įdėtume kasečių formą, kurias vartotojas galėtų nusipirkti ir tiesiogiai išlaikyti muzikantus, su viltimi, jo galbūt ir jie galės pasiekti savo svajonės. Jeigu tu kuri meną, tai nupaišyk katėms akinukų, kepuryčių, marškinukų, tai ir atsiųsk mums ant popieriaus per iliustratorių. O jeigu tu kuri 3D modelius, tai apraše yra paliktas vieno namo sekcijos šablonas, kurį drąsiai gali imti, stilizuoti, uždėti savo antspaudą, kūrybą ir atsiuntus mums 93%, jog mes jį įdėsim žaidimą.
sukurčiau tunelių sistemą. Jo, bet tokius suasmenintus. There's nothing else I can do. And I do feel as though there's something even more terrible nearby. Iš tiesų, yra tik dvi jėgos pasaulyje. Statymo ir griovimo. Griovimui arba erozijai pastangų nereikia, suolas būna paliktas lauke. Upės vingis byra nuo srūvančio vandens. Žymiai sunkiau gyventi negu mirti. Dėl to mes kaip žmonija, dėl to mes kaip visuomenė vertinam tuos asmenis, kurie stato. Bet ką geriausiai gali daryti, tai būti savimi. Būti savimi ir nebijoti. Nebijoti gyventi. Nesėdėk ir nežiūrėk, kaip kiti daro tavo svajonės. Būk labiausiai tu, koks gali būti. Įkvėpk žmonės aplinkui save. Leisk gyvenimui pasimti iš tavęs viską, ką gali pasimti. Duok meilę. Kaip gausis, taip gausis. Jeigu nepavyksta, tai atsistok vėl. Jeigu kažkada bėgikas pargriuvęs iš tiesų sustiprės ir jo raumenys užaugs, tai gal jis ir laimės lenktynes. Ta vienintelį kartą. O reikia tik vienintelio karto, kad sužinotum, kad gali. Bet nenešiok pykčio. Nešiok meilę. Nešiok kūrybą. Nešiok apjungti. Nešiok statymą, negravimą. Būk savitas. Ir aš tau padėkosiu. Kas būna, kai nieko nebūna, kas būna, kai galvoji ir sugalvoji tik tai savo aidą. Me and my friends started folk games. We just wanted to make games, but we didn't know how. So we started learning. At the very beginning, we stepped in every shit we found on the road. But we would wipe it down and keep on going. Our first game, Slip, was released as an experiment to see how publishing worked. Šitą žiauriai geras žaidimas. Aš ten, kai skridau lėktuvę, žaidžiau tą žaidimą, kokią valandą buvo. Our second game, Sub on a Run. Labai muzika patiko. Some internal turmoil struck Folk team. Some people had to leave, while others regrouped and start everything all over again. And that's how we arrived at... I'll go the whole trip. Who knows where it'll come up? Doesn't matter.